Giuseppe, kai išėjom apuolį antrais metais. Jis davonkį buvo. Kogi, start. Ir žemą kalėjų. Tai net nepajaučiau. Tai nesvarbu. Ačiū Dievui. Ačiū Dievui, kad nepajaučiau. Nenukirto kojas, kas tai nieko. Varykai. Nu, va, tas būgnas dar kalą, blėt. Man tai eina, karočia, per visą kūną. Adrenalino plašo iš margų. Taip tai galvoj, karočia, būtų. Tai tipo, kas laimė, laimė dabar išeina į finalą? Nesnumė laiką. Nu, gal.